Unibet. Espero que la haya pasado muy bien. Jonai vienas geriausių žaidėjų buvo šiandien. Nežinau, galėjau ir geriau. Galėjau paėti daug geresnių dalykų. Nežinau, galėjau sumesti visko, visus savo metimus, tai būčiau dar geresnis. Stengiuosi. Įspūdžiai geri, tikrai geros varžybos, taškas į tašką, manau, ir mūsų pergalė, tai tikrai geros varžybos. Turėjom tris treniruotės, turėjom tikrai gerą trenerį Pesičių, tikrai jis davė daug naujų dalykų, sužinom daug visokių naujų gudrybių ir taip toliau. Tikrai geros treniruotės buvo, tiek mūsų treneriai geri, mėlynų komandos, tiek baltųjų komandos geri treneriai. Tikrai daug naujų dalykų gavom. Už kurią rinkti visą kištą naujų? Nežinau, kaip ir visi, gal už Ispanus šiek tiek. Nieko, kaip ir nugalėtojų. Čia nebuvo labai gal svarbu, kiek laimėt, bet kiek gal patirties labiau. Prieš atvažiuodami galvom, kad čia bus kaip paprastas varžybos tik tai, bet turėjom tris tokias sunkias treniruotės ganėtinai. Visi susižaidėm daug mač ir viskas kaip ir išėjo, atrodo. Kaip Pesičius, patiko įspūdį, bendrauti su jais? Pesičius buvo geros nuotaikos visą laiką, tenai linksmino kaip daugiau gal visus ir nebuvo tokio kaip rimto su juo, kaip ten kažkokio pašnekėjimo ar kažko. Ar prieš rungtynes su juo išnekėjote, kad galbūt dviese žaisite vienas kitam tarpinį visus? Ne, čia visi šitie vaikinai buvo tikrai labai draugiši. Šiaip atrodo lyg viena šeima, nors bendravom gal tik 2-3 dienas, bet visi tikrai buvo labai draugiški ir viskas labai gerai buvo. Čia dar liekate, žiūrėsite finalus? Ne, šiandien žiūrėsim dvi varžybas ketvirtfinalio ir važiuojame namo jau rytoj.